Sveiki, mėlyjei televizijos žiūrovai, mūsų eteryje rinkimų debatų laida, kurioje susitinka Telšių rajono savivaldybės kandidatai į merus. Tai Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdžio kandidatė Jolanta Rupeikienė. Darbo partijos Telšių rinkimų apygardos kandidatas į merus Petras Kuizinas. Partijos Tvarka ir teisingumas kandidatas Almantas Lukavičius. Lietuvos socialdemokratų partijos Telšių rinkimų apygardos kandidatas į merus Saulius Urbonas. Ir Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų kandidatas į merus Mantas Serva. Kaip ir minėjau, kandidatai į kiekvieną klausimą, kurį užduosiu, jūs turėsite 3 minutės laiko atsakyti. Na ir pirmasis klausimas, toks lengvas, tiesiog norėtų mūsų televizijos žiūrovai sužinoti daugiau apie jūs ir apie jūsų rinkiminę programą. Pradėkime nuo Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdžio kandidatės į merus Jolantos Rupeikienės. Prašau. Labą dieną, esu Jolanta Rupeikienė. Esu atstovauju liberalų sąjūdį, noriu pristatyti kaip atvirą, skaidrę ir nesutepusią partiją, puikius lyderius Eligijų Masiulį, Antaną Guogą, Eugenijų Gentvilą ir dalyvauju šituose rinkimuose kaip turinti jau patirties savivaldos valdyme, tai esu tarybos narė. Dirbu verslo ir ekonomikos komitete, taip pat antikorupcijos komisijoje. Puikiai suprantu esančias problemas, taip pat žinau, kaip jas spręsti. Mano trumpa programa skamba taip. Telšiai gali geriau. Tai yra daugiau gerai apmokamų darbo vietų, daugiau teisybės ir galimybių veikti, bei daugiau gyvybės bei kultūros arčiau namų. Tikiu tuo, todėl esu čia ir kandidatuoju merų rinkimuose. Ačiū. Dėkojame. Na taip pat žodis suteikiamas darbo partijos kandidatui į merus Petrui Kuizinui. Prašom. Labas vakaras, mano vardas Petras Kuizinas. Esu deleguotas Telšių Lietuvos Respublikos darbo partijos Telšių skyriaus kandidatuoti į Telšių rajono savivaldybės merus. Šiuo metu laikinai einu Telšių rajono savivaldybės mero pareigas. Šitą veiklą kaip mero institucijos pažįstu labai puikiai, nes praeitoje kadencijoje man teko dirbti mero pavaduotoju. Mūsų kaip partijos ir mano kaip mero rinkiminė programa yra susijęta su verslumo skatinimu, su demokratiniu principų valdymo gerinimu, su metodika, kaip turėtų būti sprendimai rengiami, kaip sprendimai turėtų gimti ir kaip tie sprendimai turėtų būti diskutuojami ir analizuojami iki pat priėmimo stadijos. Taigi, su didžiausiais linkėjimais visiems Telšių rajono gyventojams, su pakvietimu ateiti į rinkimus, atiduoti savo balsą, išreikšti savo valią, nes gyventojų aktyvumas labai svarbu mero institucijai, pagal jų aktyvumą, pagal jų aktyvumą rinkimų dieną iš tikrųjų suteikiamas yra išrinktajam merui mandato svoris. Taigi, su didžiausiais linkėjimais, Petras Kuizinas. Ačiū. Dėkojame. Žodis suteikiamas partijos Tvarka ir teisingumas kandidatui į merus Almantui Lukavičiui. Prašom. Labą dieną visiems, esu Almantas Lukavičius, Telšių rajono savivaldybės tarybos narys. Į rinkimus einu su praktiškai nepakeista programa, su kuria dalyvavau pavasarį rinkimuose ir galiu paaiškinti, kodėl. Iš tikrųjų, mano manymu, problemos Telšių rajone išlieka visiškai tos pačios, tendencijos išlieka visiškai tos pačios ir savo programos pagrindinį tikslą, tai yra Telšių rajono ekonominio ir demografinio nykimo stabdymas, palieku visiškai tą patį. Programoje turiu nedidelį pakeitimą, tai yra gyventojų atliekų mokesčių tvarkyme,
esu numatęs, kad gyventojams turi būti sudaryta galimybė už atliekas mokėti pagal jų priduodamą kiekį. Kaip ir praeituose rinkimuose, taip ir dabar dalyvauju kaip partijai nepriklausantis kandidatas. Iš tikrųjų, aš esu iškeltas partijos Tvarka ir Teisingumas, nors ir nesu tos partijos narys. Manau, kad sprendimas partijų deleguoti tiek į ministrų postus, tiek į savivaldos lygmenį, nebūtinai tai partijai priklausančių žmonės yra visiškai teisingas ir tuo keliu pasuko jau ne viena Lietuvos partija. Turiu patirties tiek darbo privačiam versle, tai yra 25 metų patirtis, yra stabiliai veikianti nuosava įmonė. Turiu patirties ir darbo savivaldoje, tai yra 5 metų patirtis tiek atstovaujamoje valdžioje, tiek vykdomojoje valdžioje. Esu buvęs strateginio planavimo ir investicijų skyriaus vedėjų. Taip kad, manau, tų dviejų patirčių sujungimas duoda labai gerą man šansą nuveikti daug gerų darbų Telšių rajono labui. Ačiū už dėmesį. Dėkojame. Na, taip pat prašome pasisakyti Lietuvos socialdemokratų partijos kandidato į merus Sauliaus Urbono. Labadiena, esu Saulius Urbonas. Į merus kandidatuoju kaip Lietuvos socialdemokratų partijos Telšių skyriaus deleguotas kandidatas. Į Telšių rajono mero postą kandidatuoju gerai žinodamas mūsų krašto žmonių problemas, realią dabartinę rajono būklę ir savivaldybės tarybos galimybės. Esu įsitikinęs, kad visose srityse būtinas darbų tęstinumas, skatinant ir siekiant, kad gyvenimas Telšiuose gerėtų tiek materialinė, tiek dvasinė prasme. Antrą kadenciją dirbu Telšių savivaldybės administracijos direktoriumi, tad tiek administracijos direktoriaus, tiek mero darbas man yra tikrai žinomas. Ir kaip merui, taip ir administracijos direktoriui privalu išmanyti visas sritis, tiek pradedant švietimu socialiniam, tiek finansais, tiek žemės ūkiu. Manau, kad per bemaž 5 metus įgyta mano patirtis ir žinios leis kompetentingai atstovauti gyventojų interesus mero pareigose. Dėkojame. Na, dabar apie savo rinkiminę programą ir apie save pasisakys Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionys demokratų kandidatas į merus Mantas Serva. Prašom. Gerą dieną visiems. Mano vardas Mantas Serva. Kadangi jūs sakėt nuo programos pradėti, tai ir 3 minutės pakankamai daug laiko pristatyti save, tai galiu iš aplinkui pradėti. Užduočiau klausimą galbūt žiūrovams ir rinkėjams, kokį rajoną įsivaizduojate jūs ir koks norėtumėt, kad taptų Telšių miestas, Telšių rajonas. Tai jeigu manęs to klausimo paklaustų, atsakyčiau šitaip. Aš Telšius įsivaizduoju kaip modernų, šiuolaikišką, turtingą ekonomiškai, pilną jaunų šeimų, laimingų senelių, pilną turistų, gražų, istoriškai brandų miestą. Tai, jeigu paklausus, o kodėlgi aš kandidatuoju į rajono merus, tai pasakysiu tai, kad ne dėl to, kad tai yra lengva, dėl to, kad tai yra sunkus kelias. Ir savo kandidatavimu savotiškai aš galbūt netgi taip drįsiu pasakyti, atlieku tokią misiją, parodydamas, kad ne visada reikia rinktis lengvą kelią, reikia rinktis sunkų kelią. Norint turėti saldžius vaisius, reikia eiti dažniausiai to sunkiu keliu. Tad mano kelias yra ganėtinai, kaip jaunam žmogui kandidatuoti, manau, ganėtinai sunkus yra kelias, bet aš tikiu savim, tikiu telšiais, o jeigu apie save, tai man 32 metai bus rinkimų dieną, suvedęs, turiu vaikų. Pagal išsilavinimą turiu aukštą išsilavinimą teisės ir viešojo administravimą, dirbęs esu statybų sektoriuje, rajono gyventojų galbūt žino mane kaip muzikantą, mano hobis. Tiesiog
noriu, kad mane palaikytų, noriu dirbti kartu, noriu eiti kartu su mūsų rajonu pirmyn. Tiek. Tai ką, be galo dėkojame visiems kandidatams, kurie pristatė save ir savo politinės programas. Na ir dabar jau galime pradėti diskutuoti ir kalbėti apie rajono, Telšių rajono problemas. Na ir pirmasis klausimas, kurį norėčiau užduoti darbo partijos kandidatui į merus, Petrui Kuizinui. Ar Telšiuose nėra per daug politinių partijų, palyginus su gyventojų skaičiumi? Ačiū už klausimą. Šitą klausimą teko girdėti ne tik mūsų debatų laidoje, bet ir yra minčių iškeliamų ir Lietuvoje. Politinė partija yra savanoriška organizacija ir politinė organizacija. Ją sudaro visi norintys dalyvauti politinėje veikloje ir būtent politinėje veikloje per partijas. Principas partijų sudarimo arba susidarimo yra absoliučiai savanoriškas. Tai nesiečiau visiškai politinė organizacija, politinė partija su rajono gyventojų skaičiumi. Jeigu yra idėjiškai pritarančių vienai ar kitai politiniai minčiai, tai turi būti organizacija. Šiandieną politinė sistema Lietuvoje yra subalansuota ir suformuota per politinės partijas, bei savarankiškumo principų, per komitetų formavimus ir kitus dalykus. Jeigu šiandieną yra tiek partijų, kiek yra Telšių rajone, tai aš manau, kad tai yra tiek ir yra. Ir čia reguliavimo mechanizmai net negalioja ir negali reguliuoti, nes kiekvienas reguliavimo mechanizmas būtų kaip prievartinis. Manau, kad šiandieną yra partijų tiek, kiek mes turime. Jeigu jų rytoj atsiras daugiau, tai tik būtų sveikintina, nes kuo daugiau politinių organizacijų, tuo konkurencija arba siekis politinių tikslų iš tikrųjų konkurencinėje kovoje įgyja tik tai kokybiškesnį atspalvį. Tai aš manau šitą. Dėkojame už atsakymą. Na ir ką šiuo klausimu galėtų atsakyti kitas kandidatas į Telšių rajono merus, Almantas Lukavičius. Prašau. Aš kaip vienos po pasaulį išblaškytos tautos atstovas atsakyčiau klausimui klausimą. Ar ne per mažai yra partijose žmonių, kad jos imtųsi atstovauti visą Telšių rajoną savivaldoje? Man atrodo, kad didžioji dauguma Telšių rajono gyventojų vis dėlto yra jokių partijų atstovai. Jie nepriklauso jokiom partijom. Ir kitas klausimas, kurį teko aptarinėti ir su savo dabartiniais, jeigu galima tai pasakyti, oponentais, o kiekgi savivaldoje yra tos ideologijos ir to partiškumo. Kažkaip tai viskas prasideda rinkimais, rinkiminiam kampanijom ir visas partiškumas, ideologijos baigėsi suformavus valdančiąją daugumą. Toliau vyksta elementarus ūkinis darbas, tai yra kasdieniai klausimai, yra kažkokių tai numatytų programų įgyvendinimas, bet tikslas yra vienas, kad tam rajone, kuriam tu atstovauji, gyventi būtų gera. Tai aš kaip anksčiau laikiausi tos pačios nuomonės, taip ir dabar laikausi tos pačios nuomonės, kad partijos ideologijos savivaldoje tikrai nėra pirmas dalykas ir tai turėtų būti praktiškai antraeiliai dalykai. Toks būtų mano atsakymas. Dėkojame Jums ir prašome šiuo klausimu pasisakyti Saulių Urboną. Aš manau iš ties, kad partijų skaičių sieti su gyventojų rajone skaičium galbūt ir nelabai galima. Iš ties, kaip ir minėjo mero pavaduotojas, partijų yra tiek, kiek yra. Iš tiesų gyventojai turi galimybę pasirinkti priklausyti partijai ar nepriklausyti partijai, tai yra laisvas pasirinkimas. Iš tikrųjų problema, aš manyčiau, kiek yra kita, ar tos partijos iš tiesų atstovauja gyventojų interesus, ar atstovauja tam tikrą siaurą grupę, ar tos partijos yra susijusios su vienu konkrečiu asmeniu. Kadangi aš atstovauju
senai gilias tradicijas turinčiai socialdemokratų partijai ir mums yra svarbiausias socialinis teisingumas, socialinių problemų sprendimas. Tai aš galvoju, kad mes atstovaujame ganėtinai platų gyventojų ratą ir tai parodė praėjęs savivaldos rinkimai, kur mes gavom daugiausia balsų ir tai, kad mes esam vertinami. Aš manau, kad gyventojams svarbu ne pats partijų skaičius, bet kas juose jų vykdoma programa ir kad gyventojai jomis nenusiviltų. O tam yra demokratija, kad jeigu, sakykime, vienu metu vienos rinkimuose pasitikėta partija ir jie nuvylė, tai gyventojai per kitus rinkimus pasitikėjimą suteikia kitiems. Ir, sakykime, be to yra numatyta, kad savivaldos rinkimuose gali būti ir visuomeniniai rinkimų komitetai, kur gali dalyvauti kandidatai netgi ir nepriklausantis jokiai partijai. Dėkojame, na ir prašome Mantas Serva. Na, žinot, kiek teko domėtis, jokio čia stebuklo nėra dėl partijų skaičiaus. Natūralus valstybės, jeigu ten po nepriklausomybę žiūrint atsigavimas ir senesnių šalių žiūrint istoriją, tai visos tos valstybės praeina tą patį kelią. Kūrėsi daug partijų, kurios galų gale atsisijoja žmonės, pažiūros, vertybės. Ir Lietuva žengia tuo pačiu keliu, ieškoma yra bendraminčių, ieškoma yra tų tikrųjų vertybių, tai dešinės, tai kairios, yra vidurio. Man atrodo, kažkokių stebuklų ir nebus, ateityje vis tiek generuosis viskas į paprastus dalykus, bus dvi greičiausiai kairios ir dešinios partijos ir kažkoks tas vidurys, kaip jos vadinsis visai neaišku, čia priklausomai kaip istoriškai mūsų šalis vystysis, o partijų šiai dienai, aš irgi pritariu, kad jų yra tiek, kiek yra, bet politiškai aktyvių žmonių, manau, kad jų trūksta. Jų trūksta, netgi statistika, žiūrint pagal kitas Europos šalis, mes Lietuvoje labai atsiliekam pagal tai, kiek žmonių aplamai politiškai įsijungia kažkurias tai partijas pagal savo pažiūras. Tai manyčiau, kad žmonės turėtų būti žymiai aktyvesni, rinktis partijas pagal savo ideologijas, pagal savo vertybės, nebūti abejingiems. O aišku, yra kelias ir nepriklausyti jokiai partijai ir džiaugiuosi, kad demokratija užtikrina tokią galimybę ir galima kandidatuoti kaip ir šiuose rinkimuose telšiuose ir be partijos, nebūti partijos nariu. Tai link to, link demokratijos. Dėkojame, na ir prašome Jolantą Rupeikienę. Pats demokratijos principas užtikrina, kad gali būti tiek partijų, kiek tik tai bendruomenių ar piliečių nori jie sukurti. Bet partija tai iš esmės yra ideologija. Ir jeigu stipri ideologija, tai jinai vienyje ir tos partijos narius. Ir stipri ideologija, jinai ir įkvepia, ir duoda teisingą kelią veikti. Tai aišku, atskilusių visokiausių partijų, kada iš liberalų pasidaro ir socialliberalais ir dar kelių, kažkaip daugiau yra turbūt nuo liberalų tokių atskilusių partijų, tai ten daugiau yra asmenybių partijos, tokių kaip vieno lyderio. Bet mano nuomonė, tai visos tos partijos ilgainiui išnyksta, nes pirmiausia ir svarbiausia partijos dalis yra ideologija. Kas savivaldoje trukdo, sakykime, partinio tuo lygmeniu, kad teko nekartą girdėti, kad yra taikomi tokie kaip ir truputėlį skatinimai stoti partiją dėl pareigų, dėl darbo vietų gavimo. Tai čia įžvelgiu blogybę iš tikrųjų, kad tai yra spaudimas žmonėms, tai yra laisvės atimimas kaip pasirinkimo, kaip mes liberalai pasisakom visada už žmogaus galimybę, už laisvę, už teisę veikti. Tai čia įžvelgiu blogybę. Bet žinoma, demokratijos yra toks principas, kad mes negalim uždrausti žmogui būti partijoje. Tai mano vizija būtų tokia, kad iš esmės turėtų būti stipri ideologija, tada yra stipri partija. Žmogų nemotyvuoja turbūt ir laikinai pinigai, ir padėtis, ir darbo vieta, žmogų motyvuoja labiausiai ideologija. Ir didžiausi darbai yra nuveikiami vardan ideologijos. Ačiū. Dėkojame labai už atsakymą visiems kandidatams. Ir dar vienas klausimas ir prašysiu visų pirma atsakyti Almanto Lukavičiaus.
Na, kaip žinia, Telšių rajono savivaldybė, kaip ir kitos rajono savivaldybės, turi aibės problemų. Taigi, kokiomis pagrindinėmis problemomis jums teks pasirūpinti, jeigu tapsite meru? Pagrindinės problemos aš įvardinau savo prisistatymę ir savo įvardindamasis pagrindinių programos tikslams. Iš tikrųjų, visą laiką kartuosiu, kad pagrindinė problema šiai dienai Telšiuose yra privataus kapitalo investicijų trūkumas. Į šitą pagrindinę problemą susives bet kuri kylanti problema iš kitų visiškai sričių, ir iš socialinių, ir iš kultūros, iš jaunimo užimtumo, viskas susives į tą pagrindinę problemą. Ir savo veikloje, kaip ir sakiau, įvardinau anksčiau ir įvardinau dabar, pagrindinį tikslą savo keliu vis dėlto atvesti čia investuotojus. Nes dabar kažkodėl tai jie Telšių rajoną aplenkia. Jeigu kalbėsim apie tos investuotojus, kurie sukuria iš tikrųjų didelę pridėtinę vertę ir kurių investicijos rajoną gali pakelti visiškai į kitokį lygmenį. Tai būtent šita problema, mano manymu, yra pagrindinė ir aš ją įvardinu kaip pagrindinę ir visas jėgas esu nusiteikęs pakreipti būtent į šios problemos sprendimą. Ačiū. Dėkojame. Na ir kokiomis pagrindinėmis problemomis jūs, gerbiamas Sauliau Urbonai, pasirūpintumėte, jeigu taptumėte meru? Iš tikrųjų, viena iš tų pačių problemų, kurias minėjo ir kolega, tai yra naujų kvalifikuotų darbo vietų kūrimas, nes, kaip jau yra minėjęs ir mūsų premjeras, kad Lietuva nebėra pigios darbo jėgos šalis. Iš tikrųjų, mes turim kurti kvalifikuotas darbo vietas, gerai apmokamas. Ir per praėjusius keletą metų Telšiuose iš tikrųjų privatos kapitalo investicijų nebuvo daug, galbūt mūsų didžiausia įmonė pagrindė investavo, tačiau pastaraisiais metais matom ir kyla ir farmacijos laboratorijos pastatas, lietuvių švedų įmonė karkasinių namų gamyklą stato, yra danų įmonė plečia veiklą, tačiau tai aišku nėra tos didelės investicijos. Mes esam pradėję ir tikrai, kai lankėsi gerbiamas ūkio ministras, aptarėm galimybę dėl buvusiam kariniame miestelėje sukurti pramoninį parką, kur tikrai pasiūlysim infrastruktūrą ir patogius ir kompaktiškus žemės sklypus, kuriuose būtų galima įkurti įvairias verslo struktūras, kas pritrauktų užsienio kapitalą ar aplamai privatų kapitalą. Taip pat yra vėl svarstyta įvairių galimybių, kas liečia, kaip žinom, šiais metais atsidarė regioninis profesinio rengimo centras, kuriame šiuo metu pagrindė yra rengiami statybos specialistai, tačiau bendraujant tiek su Žemaitijos kolegijos direktorium, aplamai ieškant galimybių, kadangi Žemaitijos kolegijoje mažėja studentų skaičius, reikėtų kurti naujas programas, tai vėl būtų galima ieškoti tam tikrų specialistų, tartis su verslu, koks būtų poreikis specialistų, jeigu ateitų naujos investicijos. Toliau, aišku, kas liečia infrastruktūrą, problema pas mus vėl yra su turizmo infrastruktūra, kas liečia viešbučio, kuriame būtų galima apgyvendinti, sakykime, 50 minimum žmonių. Todėl turistai atvykę į Telšius nakvynę ir pagrindinius pinigus, kuriuos jie palieka, jeigu nakvoja, išveža į Plungę arba į Mažeikių rajoną. Todėl čia šiuo atveju reikėtų tartis, ieškoti galimybių ir artėjantis ir Adventur parodos atidarimas, manau, kad vyksim ten, ieškosim galimybių. Taip pat stiprinti, aišku, kultūrinį turizmą. Teko bendrauti ir su žydų bendruomenė, kas liečia dėl žydų turistų, dėl ješiboto atkūrimo. Tuo iš tikrųjų, kas ta sistema. Toliau
Na, ačiū labai, Sauliau. Jūsų laikas baigėsi ir į klausimą atsako Mantas Serba. Prašau. Klausimas skambėjo, kokios sritys man atrodo aktualiausios. Tai mano manimu yra dvi sritys, prie kurių reikėtų pradėti, iš tikrųjų nuo kurių reikėtų pradėti, yra migracija ir švietimas. Tai yra tarpusavį susiję dalykai. Ir jeigu šnekant apie švietimą, tai ne tam turiu omenyje, kad mokytojai blogai dirba savo darbą. Švietimas plačiai prasme. Aš manau, kad ne dėl pakankamo arba netikslingo švietimo automatiškai atsiranda antras dalykas, tas kas emigracija. Mes turim 3 Baltijos šalis - Lietuvą, Latviją, Estiją. Ir Estija tokios problemos kaip emigracija iš vis neturi praktiškai. Jeigu yra ta emigracija, tai yra, sakysim, išvažiuoja tie protų nutekėjimai ir taip toliau. Ir kiek teko domėtis, kur problema, kodėl Lietuvoje jaunimas pasirenka kaip didžiausią alternatyvą, geriausią alternatyvą važiuoti į užsienio šalis, o Estijoje to nėra. Tai yra vienas iš variantų, kaip galimas variantų, ir aš galbūt čia į savo pusę daugiau mėtysiu akmenis, bet Estijoje jaunam žmogui, tai yra pats tas jaunas žmogus, randa terpę, kur gali save labiau realizuoti. Tai yra visuomenė jį priima atviriau. Vien pažiūrėti tai, kad Estijos premjeras, jeigu neklystu, šiai dienai yra 32 metų. Tai reiškia, kad jaunas žmogus mato perspektyvą, randa save šalyje, šiuo atveju, sakysim, galbūt rajone. Jo nuomonė yra atsižvelgiama, jis gali daryti realius darbus, realiai prisidėti prie rajonų vystymos ir taip toliau. Tai ir noriu pasakyti, kad tai yra švietimo dalis. Mes turime mūsų rajonas turi profesinį ugdymo centrą. Čia terpė, kur, manau, galima be jokių didelių investicijų pradėti, tą patį gali daryti ir politikai, ir pedagogai, kad šviesti jaunus žmonės, kad ne vienintelis kelias yra universitetas, aukštasis mokslas, kad puikiai galima save realizuoti dirbant ir santechniko darbą, elektriko darbą. Tiesiog reikia, čia labai komunikuoti reikia politikams važiuoti, reikia verslininkams važiuoti ir ta dalis yra iš tikrųjų dar ne iki galo išdirbta ir čia tikrai galima save realizuoti. Aš iš tikrųjų manyčiau, kad man tapus meru pradėčiau nuo to kelio, kad pradėtų nuo šnekėtis, rodyti kitas alternatyvas ir tai tikiu, kad aš galėčiau bent jau tais veiksmais pradėti tą, kad jaunimas pradėtų rinktis ne migraciją, o galbūt kelią likti Lietuvoje, likti Telšiuose, dirbti čia, kurti šeimas ir taip toliau. Dėkojame Mantui. Na, dabar į klausimą atsako Jolanta Rupeikienė. Jolanta, taigi kokiomis problemomis jūs pasirūpintumėte, jeigu taptumėte Telšių miesto savivaldybės mere? Jeigu tapčiau savivaldybės mere, tai pirmas turėtų būti dalykas galvoti, kaip uždirbti pinigus. Aš esu pati verslininkė. Ir puikiai žinau, kiek mes turime problemų tiek socialinių, tiek švietimo, tiek kultūros srityje ir mums visada jų trūksta. Tai jeigu mums jų trūksta, tai yra vienas kelias jų daugiau uždirbti. Užduosiu tokį klausimą, čia galbūt labiau administracijos direktoriui. Sausio mėnesį buvo vyriausybė nurodžiusi pasitvirtinti savivaldybėse tvarkas sunkiasvorių transporto priemonių naudojamasi regioniniais keliais. Kiek aš žinau, buvo numatytas terminas iki vasario mėnesį. Tvarka nebuvo patvirtinta. Po to buvo pratęsta iki rugpjūčio mėnesį. Tvarka vėlgi nebuvo patvirtinta. Mokesčiai nerinkami. Šiai dienai, kiek žinau, irgi dar mes neturim. Tai 10 mėnesių praradom galimybę uždirbti pinigus, renkant mokesčius už sunkiasvorių mašinų naudojimas regioniniais mūsų keliais. Taigi, svarbiausia yra uždirbti pinigus. Žinoma, kita problema – daugiau gerai apmokamų darbo vietų. Ieškojimas investicijų iš tikrųjų yra pirmiausias ir svarbiausias mero darbas. Ir tos investicijos turi būti realiai pasvertos, apskaičiuotos, kaip sakykime, mūsų blogasis pavyzdys bioetanolio gamykla, kuri dabar iš varžytinių parduota jau. Ir taip pat su farmacijos šita kampanija, kuri ateina, kur statoma, kur senai pasamdytas direktorius dirbantis, gauna algą, bet iš esmės veikla ten nevyksta. Ir kokios garantijos, kad nebus tas pats, kas su bioetanolio gamykla. Tai
aš visada sakau, kad mes turim daugiau dirbti, mažiau kalbėti, nes darbai parodo, ką mes padarom. Dabar kita problema, kas pas mūsų labai aktualu, aš labai mėgstu kalbėti pavyzdžiais. Tai netrukdyti verslui. Valdžios atstovai turi netrukdyti verslui. Aš pati turiu verslą, žino visi Telšiuose, Gurmanų gildija, esu savininkė. Tai dabar prasidėjus rinkiminiai kampanijai pajutau didelį spaudimą, iš tikrųjų policijos kvietimą ir visų kitokių žingsnių. Nežinau, ar tai sutapimas, tai visko gali būti, bet siūlyčiau pirmiausia verslą netrukdyti. Daugiau teisės ir galimybių veikti. Savivaldybė turi padėti dirbti kiekvienam žmogui, turi skatinti, mokyti. Ir kad žmogus jaustųsi pats savo gyvenimo šeimininku. Ir kad nevirstų Telšiai miesteliu, ten kur bažnytėlė yra ir jaunimas emigravęs, ir mes neturim gamyklų, mes neturim investicijų. Ačiū labai, Jolanta. Prašom. Jūsų laikas baigėsi. Prašome, Petras Kuizinas atsako į klausimą. Populiaru turbūt šiandieną kiekvienam kandidatui kalbėti arba pradėti kalbą nuo darbo vietų kūrimo rajone arba darbo vietų trūkumo rajone. Būčiau neteisus, jeigu įvardinčiau 2 ar 3 problemas, kurios šiandieną egzistuoja pas mums. Todėl pabandysiu kompleksiškai apibėgti visas rajone egzistuojančias ūkio sritis ir šakas bei paslaugas. Darbo vietos populiaru ir iš tikrųjų patrauklu. Bet yra klausimas kitas. Ar šiandieną mes turime darbuotojų pakankamą kiekį, kad galėtų sėkmingai pradėti verslą arba plėstis jau esantis verslas. Aš kalbėjau su daugelio įmonių savininkais ir jie susiduria su ta problema, kad nebėra kam dirbti. Kitas motyvas ir labai aktualus yra darbo vietos ir švietimas. Švietimas yra susijęs su profesijų parengimu. Aš nekalbu apie bendrąjį švietimą, apie mūsų tinklo problemas, apie mokinių mažėjimą, apie tai, kad sumažėjus mokiniams politiniais sprendimais esame priversti uždaryti kai kurias mokyklas. Ką daryti su uždarytų mokyklų pastatais, kurie lieka savivaldybės balansai kaip našta papildoma ir netliekanti savo funkcijų kaip nekilnojamas turtas. Darbo vietos labai siejasi su investicijomis ir naujų specialybių parengimu. Labai džiaugiamės, kad atsirado profesinis švietimo centras Telšiuose ir šiuo metu ten yra rengiamos statybininkų specialybės kaip mūrininkai, betonuotojai bei medžio darbų specialistai. Bet didžiulis trūkumas visoje Lietuvoje, ne tik rajone, yra santechnikų, didžiulis trūkumas virintojų, didžiulis trūkumas elektrikų. Tai pirmas darbas, jeigu tapčiau meru, būtų padaryti analizę darbo rinkos, pasitelkus darbo biržą, pasitelkus konsultacijas su verslininkais, kokių specialybių šiandien labiausiai trūksta ir dėti pastangas diskutuojant ir derantis su švietimo ministerija ir mūsų profesinių rengimo centru, galbūt būtų įmanoma praplėsti ir daugiau specialybių rengiant jaunus specialistus, būtent įvardintų specialybių, kurias šiandien aš įvardinau. Klaipėdoje, sakykime, 400 suvirintojų dirba užsieniečių. Ar mes lietuviai negabūs esame? Gabūs, tik reikia tinkamai parengti. Ir darbo apmokėjimas tai yra ne pats pigiausias. Mano žiniomis, jeigu litais verčiant, tai būtų apie 4000, tai virš 1000 eurų ir daugiau. Kita problema rajone būtų keliai. Tiek miesto gatvės, tiek rajoniniai keliai, tiek žvyruoti, tiek asfaltuoti keliai. Kelių amortizacija kasmet didėja. Investicijų nepakanka, kad palaikyti kelių būklę pakankamai kokybišką, nors savivaldybė savo sprendimais labai prisideda prie žvyravimo programų, per seniais mes esame išdirbę sistemą visą. Kasmetas geriname miesto kelius, bet tai dar netitinka tos tikrosios padėties, nes daug gatvių yra duobėtos, ypač gyvenvietėse, rajono gyvenvietėse duobėtos ir burnoja mūsų gyventojai, kad duobės, netvarkingi keliai, šalikelės ir taip toliau. Dėkojame Petrui, jūsų laikas baigėsi.
Dar vienas klausimas visiems kandidatams ir pirmasis į klausimą atsakys Saulius Urbonas. Rinkimų metu dažnai pasitaiko papirkinėjimo atveju. Kokia jūsų nuomonė apie tai? Iš tikrųjų, nuomonė, tai aišku, neigiama, tai manau iškreipia rinkimus ir tikrai tai turi būti baudžiama kuo griežčiausiai. Tai ir netoleruoju vienareikšmiškai. O šiaip aš norėčiau dar atsakyti kitai pretendentai. Čia tam tikrai buvo išsakyta pretenzija dėl savivaldybės, kad jie nepasitvirtino, kas liečia regioninius kelius. Tai kiek aš žinau dabar taip iš ekspromtų, tai už regioninių kelių naudojimą yra mokamas kelių mokestis, kuris nepatenka į savivaldybės biudžetą. Tada aš taip dabar nelabai galėčiau teisingai atsakyti tą klausimą. O kas dėl papirkinėjimų, tai tikrai to netoleruoju. Dėkojame ir į klausimą atsako Mantas Serva. Prašom. Klausimas turintis labai, turbūt, sutiksiu trumpą atsakymą, nors, sakoma, nepagautas nevagis, tai svarbiausia, aišku, eiti link to, kad nors aš tikiu, aš bent taip naiviai tikiu, kad to papirkinėjimo kuo toliau Lietuvai su rinkimais jų vis mažėja ir iš tikrųjų vis mažiau atsiranda tų papirkinėjimo atveju, nors aišku būna išimčių, bet tos išimtis aš tikiu, kad vis mažės. Esu aišku kategoriškai prieš tai ir dar kartelį užtikrinsiu, pasakysiu, kad tikiu, kad ateityje to nebebus. Dėkojame Mantui. Į klausimą atsako Jolanta Rupeikienė. Tai vienu klausimu mes visi sutarėm, kad netoleruojam papirkinėjimo ir nepritarėm. Ir tik tiek galiu pasakyti, kad pas mus savivaldybėje tikrai negarsėja, kad rinkimų metu būtų papirkinėjama. Pati esu dirbus apygardos komisijoje ir tik kažkokie menki nesusipratimai, galimas įtarimas, bet kad būtų užfiksuota tokiu atveju, tai pas mūsų nėra buvę. Dėkojame ir į klausimą atsako gerbiamas Petras Kuizinas. Taip, tema nėra visiškai užgesusi arba nėra išgyvendinta Lietuvoje. Aš esu kategoriškai prieš šitokius reiškinius ir šitokius dalykus. Vakar teko diskutuoti su policijos komisaru ir mes aptarėme, kaip tai reikėtų padaryti efektyviai, kad visiškai išgyvendinti mūsų rajone šitos dalykus. Prieš rinkimams startuojant mes administracijos direktorių tarėmės, galbūt reikėtų sumažinti arba išvengti pavėžėjimo, nes pavėžėjimo rinkėjų skaičius rajone sudaro ne 1% nesudaro, o kaštai pakankamai dideli, bet kita vertus mes galėtumėm aiškiai su policija stebėti pavėžėjimo procesą, nes pavėžėjimo procese galimi šitokie dalykai. Ir su komisaru sutarėme, kad iš tikrųjų rinkimai Telšių rajone vieninteliai Lietuvoje, tai jeigu reikės, bus galima pasitelkti policijos pareigūnus iš kitų rajonų, sakykime, iš komisariato pavaldžių Kelmės rajono, Mažeikių rajono, bet iš tikrųjų sutarėme, kad šito dalyko tikrai nebūtų ir būtų stebėsena ir aktyvi stebėsena tiek policijos pareigūnų ir kviečiu politinės partijas per stebėtojus, per savo komandas taip pat vykdyti šitą akciją prieš papirkinėjimą. Jokių būdų nepritariu ir dėsim visas pastangas, kad jis būtų išgyvendintas visiškai iš Telšių rajono. Dėkojame Petrui. Į klausimą atsako Almantas Lukavičius. Na, aišku, tikrai nemanau, kad tai yra būdas laimėti rinkimus. Rinkėjus reikia papirkinėti kabutėse, aišku, papirkinėti savo idėjomis, savo mintimis, savo kompetenciją. Esu gavęs signalų ir laiškų su informacija apie kai kuriuos vykstančius negražius reiškinius ir praeituose rinkimuose. Suprantu, kad tą įrodyti yra pakankamai sudėtinga, todėl net nebandysiu to daryti, nes čia yra beprasmiškas laiko gaišimas, bet ta visuotina deklaruojama švari politika iš tikrųjų nėra tokia švari. Kalbu todėl, kad turiu gavęs informaciją, o papirkinėjimas tikrai yra ne mano kelias. Ačiū. Dėkojame visiems kandidatams ir į klausimą pirmasis atsakys dabar Mantas Serva. Neskaidriai vyksta viešieji pirkimai. Pirma padaromi darbai, vėliau tvarkomi dokumentai. Kaip reikėtų nubausti valdininkus
už šiurkščius pažeidimus. Prašome, man. Čia iš tikrųjų turbūt ne kandidatams ir ne merams spręsti, kaip reikia nubausti kaltininkus. Viskas yra, kaltininkai yra baudžiami pagal įstatymą numatyta tvarka. Jeigu teismas įrodo kaltę ir iš tikrųjų yra nustatomas konkretus pažeidimas, tai automatiškai laukia pasekoje atitinkamos pasekmės. Kaip reikėtų to vengti? Aišku, kad priemonė viena iš tų yra viešumas, skaidrumas, o aplamai, kas liečia viešuosius pirkimus, tai tas įstatymas tikrai jau ir daugelis politikų pritarė, kad tas įstatymas yra tikrai taisytinas ir vien ta dalis, kad principas to viešojo pirkimo įstatymo yra tas, kad konkursą laimi pigiausią kainą pasiūlęs konkursantas yra iš principo ne visada teisingas ir geras, nes yra tokių atvejų, kaip sakysime, ir renovacijos klausimas, kuris šiuo modeliu nelabai yra geras tom, kad laimi mažiausiai pasiūlęs, o žinom, kad ne visada pigiausiai yra geriausia. Tai yra atsiliepia ir darbų užmokestį, medžiagų kainos, kokybė darbų ir taip toliau. Tai tiek tų klausimų. Dėkojame, į klausimą atsako Jolanta Rupeikienė. Aš visada kalbu apie atsakomybę, apie asmeninę atsakomybę, taip pat baudžiamąją atsakomybę, nes žmonės, kurie daro neteisingus sprendimus, jie ne iš savo kišenės skaičiuoja, jie ne iš savo kišenės ir dengia nuostolius. Kaip mes matome iš mūsų praeitų investicinių projektų, kokio mes turėjom nuostolį ir su stadionu, kas nuo to kenčia? Nuo tų klaidų padarytų kenčia miesto gyventojai. Iš jų pinigų yra primokami papildomi darbai, kurie yra netinkamai skaičiuoti, taip pat brokuoti darbai, negalime priduoti laiku, negalime eksploatuoti. Ir aš vienareikšmiškai pasisakau už didesnę darbuotojų atsakomybę, už netgi baudžiamąją atsakomybę, kad žinotumėm, dirbdami mes visi atsakome. Dėkojame. Petras Kuizinas atsako į klausimą. Geras klausimas, ačiū iš tikrųjų šitą klausimą. Man šiandieną, kaip einančio mero pareigas, informacija lengviau priimama ir turima šiuo klausimu. Neturiu nei vieno užfiksuoto atvejo, kad viešieji pirkimai buvo atlikti neteisėtai, neteisingai, ar neskaidriai, ar dar kažkaip kitaip. Yra viešųjų pirkimų įstatymas, apie kurį jau kalbėjo ir kolega Mantas. Savivaldybės administracija vykdanti pirkimus, viešuosius pirkimus laikos šito įstatymo ir kitaip neįsivaizduoju, kad galėtų būti. Pagal šitą įstatymą perkami visi darbai, paslaugos ir visi kiti dalykai. Klausimas būtų, ko gero, ne ar kaip nupirktas brangiai ir pigiai, bet kaip atliekami po pirkimo darbai. Nes darbų, paslaugų atlikimo kokybės priežiūra taip pat yra perkama. Ir tų prižiūrėtojų arba darbų vykdymo, inspektavimo, darbų priežiūros Lietuvoje įmonėlių ar atsakingų asmenų turinčių teisę tai daryti nepakanka Lietuvoje. Čia yra ta bėda. O nepritariu ir tai minčiai ir idėjai, kad pats geriausias pirkinys yra pats pigiausias. Kada nuperkama yra patys pigiausi projektai, patys pigiausi darbai, kenčia kokybė. Ir priežiūra statybos randa sudėtingesnė. Bet deja, šiandien yra įstatymas toks, kad laimėtojas yra su pigiausia kaina, su pigiausia paslauga. Nepritariu šitam dalykui, kad, sakykime, yra kažkokie susitarimai, galima pakoreguoti kažkokius dalykus, nieko panašaus. Yra įstatymas, jis yra vykdomas ir tiesiog linkiu ir reikalausiu visada, kad tai būtų daroma tik pagal įstatymą ir niekaip kitaip. Dėkojame, į klausimą atsako Almantas Lukavičius. Na, šiek tiek nustebino gerbiamas Petras, įvardindamas, kad jisai nežino jokių atvejų, kada galbūt kalbėkim ne apie nusikaltimus, bet apie netinkamą viešųjų pirkimų įstatymo naudojimą pirkimams. Iš tikrųjų yra tų faktų, yra nemažai, yra ir
išvadų padarytų tam tikrų institucijų. Be abejonės, viešųjų pirkimų įstatymas nėra tobulas. Ir nežinau, kas jį tobulą kada nors padarys. Bet kuriuo atveju yra galimybė įstatymą traktuoti įvairiai. Ir tuom yra naudojamasi. Mero pirmiausias uždavinys būtų užtikrinti, kad įstatymo būtų laikomas. Nes savivalda, kaip žinia, įstatymų neleidžia. Jinai gyvena pagal jau galiojančius įstatymus. Taigi, pirmiausia, reikia užtikrinti, kad tų įstatymų būtų laikomasi, o apie pirkimus mažiausią kainą, be abejonės, nieks niekada nepatvirtins, kad tai yra geriausias būdas, bet ir šiai dienai viešųjų pirkimų įstatymas nedraudžia pirkti ekonomiškai naudingiausių būdų. Tai yra pasirenkant tam tikrus vertinimo kriterijus, kurie leidžia gauti geriausią paslaugą ar darbą už gerą kainą, neeliminuojant kokybinių rodiklių. Tai šituo keliu reikėtų eiti ir aš manau, kad tai yra kelias vedantis būtent į labai racionalų mūsų visų lėšų naudojimą. Ačiū. Dėkojame už atsakymą, prašome į klausimą atsako Saulius Urbonas. Iš tikrųjų, viešųjų pirkimų įstatymas yra ganėtinai sudėtingas dokumentas ir viešasis sektorius, šiuo atveju kalbant apie savivaldybę, atlieka tikrai daug viešųjų pirkimų ir didžioji dalis jų tenka, aišku, administracijai, turim tam ir atskirą viešųjų pirkimų poskyrį. Per visą laiką iš tikrųjų nebuvo nustatytas ne vienas atvejis, kad būtų padarytas nusikaltimas vykdant viešuosius pirkimus. Taip, tam tikrų netitikimų yra pasitaikę ir aš laikausi to principo, kad jeigu buvo padarytas atitinkamas teisės pažeidimas ir jeigu jis užtraukia atitinkamą atsakomybę, kuri gali būti tiek drausminė, tiek administracinė, tiek baudžiamoji, tai turi būti taikoma. Tačiau šiai dienai ne vienu atveju nebuvo, kad būtų padarytas toks pažeidimas, kuris užtrauktų tam tikrą atitinkamą atsakomybę. Dėkojame visiems kandidatams. Na ir užduosime kandidatams dar vieną klausimą ir šį kartelį visų pirma atsakys į klausimą Jolanta Rupeikienė. Na, labai dažnai paskutiniu metu Lietuvoje kalbama apie imigraciją. Ar atsiras Telšių rajone vietos imigrantams? Ačiū už klausimą. Mes ir paskutinio posėdžio metu išgirdome mūsų vicemerui laikinai einančiam mero pareigas užduotą tokį klausimą ir kaip mes ruošiamės galimam imigrantų skaičiui. Konkretaus atsakymo iš vicemero mes neišgirdome iš tikrųjų, bet aš manau, kad jeigu būtų toks reikalavimas, kad priimti, tai aš asmeniškai esu nusiteikus, kad turim padėti žmonėms, visada turim padėti pagal išgales ir pritaikyti, turim nenaudojamų mokyklų, iš tikrųjų turim kaimeliuose nenaudojamų patalpų, kur galėtumėm integruoti žmonės iš tikrųjų ir padėti jiems. Nes patys žinome, kad kokios kalbos bebūtų, kaip tie žmonės papuola pas mus, bet tikrai yra nuskriaustų žmonių ir tikrai tų, kurių šeimos žuvo ir kuriems reikia padėti. Žinoma, tai negali būti piktnaudžiavimas, tai negali būti piktnaudžiavimas per išmokas, per socialinės paramas visokias, nes ir patys turim daug problemų ir čia visų tikrai neišvardinom kalbėdami, taigi negalim nuskriausti ir savo žmonių. Bet galbūt tie atvažiavę žmonės ir mus kažko pamokys ir patys gal lengvai įsijungs į mūsų bendruomenę. Kaip tą padarysim, tai aš manau, kad šiuo metu galėtų geriau pasakyti administracijos vadovas ir mūsų meras laikinai einantis. Tai perduosiu žodį. Dėkojame, taip, žodis perduodamas Petrui Kuiziniui. Ačiū kolegijai, ačiū Jums už klausimą. Iš tikrųjų šitas klausimas, aš suformuluočiau šitaip, yra valstybinės reikšmės.
Valstybinės reikšmės, todėl kad migracija ir taip vadinamų pabėgėlių, nesvarbu, ekonominiai pabėgėliai ar tikrieji pabėgėliai, tai yra tikrieji, kurie tikrai yra nuskriausti ir savo šalyje patyrė didžiulės netektis, turtinės netektis, šeimos netektis, vaikų netektis. Tai su visa pagarba šitokiem žmonėm aš galiu pasakyti ir jeigu taip nutiktų, tai tikrai ir savo namuose galėčiau kurį laiką juos priimti. Bet valstybinė politika yra šitokia. Šiandieną yra 3 miestuose numatyta pagal programą, tai yra Vilnius, Kaunas ir Klaipėda, kurie galėtų priimti emigrantus. Mano žiniomis, Lietuva nepatraukli emigrantams nei gyvenimui, nei tranzitui. Netgi tranzito Lietuvos jie nemato kaip galimybę. Kodėl? Todėl, kad patrauklios šalis yra tos, kur ekonominė situacija yra gera ir valstybės reaguodamos ketina išmokėti didžiulės pašalpas emigrantams, tokios kaip Vokietija, tokios kaip Skandinavijos šalis. Aišku, problema yra Čekija ir visos kitos tranzitinės šalis. Vyksta susirašinėjimas su vyriausybė, su socialinės apsaugos ir darbo ministerija, savivaldybės. Iš tikrųjų, mes davėme atsakymą, kad Telšių rajone mes neturime laisvų vietų, kur būtų galima apgyvendinti emigrantus. Mūsų gyventojai socialinio būsto laukia 10 metų eilėje. Tai klausimas, ar mes turėtumėm skriausti savo pačių gyventojus vardan atvykstančių emigrantų. Nors rajono gyventojų požiūris į tai yra labai teigiamas ir šiandieną teko diskutuoti su viena gyventojai, kuri netgi savo norų pasiūlyti savo nenaudojimas buvusios verslo patalpas, kad tik ten būtų galima apsistoti, kad būtų naudojama, bet yra ir daugybė problemų. Mes tam turime ruoštis, tai ne tik tai gyvendinimo problema, tai atvykstančios iš Azijos šalių su savo religija, tai kalbos problema, jų integracija į mokyklas, integracija į darbo rinką, didžiuliai klausimai, į kuriuos šiandien turėtume atsakyti. Ar su vertėjais jie dirbtų, religiniai dalykai, kaip juos išspręsti reikėtų. Aš galvoju, kad tai yra valstybinės reikšmės problema. Aišku, mes turime palengva turime ruoštis. Nemanau, kad rytoj šitas antplūdis emigrantų užplūs Telšius. Tai yra klaidinga nuomonė, kuri viešumoje jau sklaido ir gyventojai yra sunerimi. Iš tikrųjų noriu nuraminti. To antplūdžio Telšiuose greitų laikų tikrai nebus. Dėkojame Petrui Kuizinui. Į klausimą atsako Almantas Lukavičius. Be abejonės, veiksmų planas, kas būtų, jeigu būtų, turi būti, ruoštis reikia, bet kaip ir buvo paminėta, kada labiau pasigilinė tuos visus pabėgėlių klausimus, tikrai mes nesame, ypatingai jeigu kalbėti apie rajonus, tikrai tai nėra ta vieta, į kuriuos verštųsi tie žmonės. Jeigu bus kvotos, jeigu bus skirta tam tikras skaičius Lietuvai ir jisai bus išdalintas rajonuose, bet be abejonės jie čia atsiras, mes tam turime pasiruošę būti, bet manau, kad už labai neilgo laiko mes pamatysim juos greitkeliu keliaujant kažkur tai į vakarų pusę ir tikrai jie čia neužsilaikys, bent jau dauguma jų. Tai čia toks kaip ir nusiraminimas savo, bet veiksmų planas paruoštas be abejonės turi būti. Jo labiau, jeigu ES eis tuo keliu, kad bus skiriamas papildomas finansavimas pasiruošti tų pabėgėlių priėmimui, kai kurios finansinės problemos galbūt išsispręs, bet dar tik pakartosiu. Tikrai nemanau, kad Telšių rajonas yra trokštama vieta, kur norėtų šitie žmonės atsirasti ir būti. Dėkojame ir į klausimą atsako Saulius Urbonas. Prašom. Aš manau, kad iš tikrųjų tai yra valstybinė problema, bet nereikėtų užmiršti, kad ir mūsų tautiečiai po karo 44-45 metais taip pat bėgo per Baltijos jūrą ir jie buvo tokiam pat statuse pasiekę Švedijos krantus ar kitas valstybės, kai jie buvo pabėgėliai ir jie sulaukė tų šalių vyriausybių ir gyventojų dėmesio ir pagalbos. Todėl abejingiems išlikti šiuo atveju tikrai nereikėtų.
Aš pasigendu socialinės apsaugos ir darbo ministerijos aiškesnių požiūrių ir pozicijų šiuo klausimu, nes, kaip ir minėjo mero pavaduotojas, mes šiuo metu neturim laisvų socialinių būstų. Šiuo metu socialinių būstų eilėje laukia per 400 šeimų ir iš tikrųjų mums pirkti iš savo biudžeto lėšų būtus turbūt, būtų gal ir ne visiškai teisinga, bet čia galima ir kita medalio pusė, sakykime, jeigu tai yra specialistai, kurie tikrai reikalingi mūsų rajonų įmonėms, galbūt medikai, tai būtų galima žiūrėti kitaip. O kas liečia patirties, tai tikrai patirties su pabėgėlių priėmimu mes turim. Kiek sudėtingiau yra, aišku, su jų integracija, nes kaip ir jau su viešoje prie kalbama, kad jie vis dėlto traukia į turtingesnės vakarų Europos valstybės. Tai Telšiuose buvo iš Armėnijos nukentėję nuo žemės drebėjimo, kurie visai ganėtinai neblogai integravosi mūsų rajone, tačiau buvo čečėnai, buvo afganistaniečiai, kurie tiesiog išnyko iš Telšių. Tai manau, čia reikalinga aiškesnė valstybės pozicija, o jeigu bus toks sprendimas, manau, kad mes jį vykdysim. Dėkojame Sauliui Urbonui ir klausimą atsako Mantas Serva, prašom. Klausime nuskambėjo imigrantai, tai pabėgėliai imigrantai ir skirtingai. Tai jeigu apie imigrantus laukia, aišku, imigrantų ypatingai laukčiau lietuvių pabėgėlių, kad jie grįžtų į Lietuvą, į Telšius, bet iš kitos pusės, pritariu direktoriui, diskutuoti apie tai, ką mes rajonų lygiai nelabai galim nuspręsti, vis tik tai čia bus sprendimas Europos lygiai, Europos Sąjungos ir koks tas sprendimas bus, tokį mes turėsim vykdyti. O jeigu mano kaip kandidatų nuomonė, tai realiai aš esu žemaitis, aš esu konservatorius, konservatizmas būtent jis šneka už tai, už savo kraštą, už savo kalbą, tai iš principo nesu aš jau toks atviras ir laukiantis tų pabėgėlių. Iš kitos pusės direktorius sakė, kad mūsų tauta taipogi emigravo 40 metais, emigruoja ir dabar, bet visai skirtingom sąlygom. Mes turbūt kiekviena šeima yra palietusi emigraciją ir niekas ten nuvažiavus į Angliją ir Norvegiją nemoka 600 eurų iš karto pašalpų, jiems nesuteikia jokių galimybių porą metų adaptuotis kultūroje ir taip toliau. Kiekvienas lietuvis išvažiavęs dantims rankomis taria už savo vietą, atiduoda paskutinės jėgas ir jeigu tokiom pat sąlygom pas mus atvažiuos tie pabėgėliai, tai aš tik už vietos visiems mums čia užteks, bet čia jau jų klausimas, kaip jie sugebės, o ne mūsų klausimas turi būti, kaip juos čia priimti ir suteikti visas sąlygas. Tai tokia pozicija. Dėkojame. Na ir paskutinis klausimas mūsų gerbėmiems kandidatams šioje laidoje. Labai trumpai, ko palinkėtumėte savo rinkėjams, ir paraginkime visus rinkėjus atlikti savo pilietinę pareigą lapkričio 8 dieną. Prašom, Petras Kuizinas. Ačiū už klausimą. Visa pagarba mūsų Telšių rajono žmonėms, Telšių miesto žmonėms ir tiesiog prašymas būti aktyviems tą dieną politiškai išreikšti savo valią. Jų valia, kuo procentaliai nuo rajono gyventojų didesnė, tuo, kaip jau minėjau savo prisistatymo pradžioje, tuo mero posto, mero institucijos svoris didėja. Taigi kviečiu aktyviai sudalyvauti rinkimuose, rinkimų dieną, išreikšti savo valią, pasirinkti teisingai, pagal savo visiškai laisvą įsitikinimą, laisvą matymą, laisvą valią, jų teisę rinktis. Kviečiu visus atvykti ir ačiū Jums. Dėkojame. Almantas Lukavičius, prašom. Galbūt pasakyčiau taip. Mano partija yra Telšių rajonas. O tos partijos nariai yra visi Telšių rajono žmonės, nepriklausomai nuo partinės priklausomybės ar politinės orientacijos. Todėl kviečiu visus ateiti į rinkimus lapkričio 8 dieną, balsuoti gerai pagalvojus ir išsirinkti tinkamiausią kandidatą. Ačiū Jums. Dėkojame. Saulius Urbonas. Taip pat kviečiu visus
aktyviai dalyvauti, būtinai ateiti į rinkimus lapkričio 8, balsuoti taip, kaip jums atrodo teisingiausia, nes bet koks jūsų sprendimas bus teisingas ir išsirinkti merą, kuris atstovautų jūsų visų interesus. Dėkojame, prašome, Mantas Serva. Kadangi kiti kandidatai kalbėjo mažiau laiko, aš iš tikrųjų lapkričio 8 dieną jau pasaulio mastu yra vykę rinkimai. Ir kas įdomiausia, jie vyko lygiai prieš 55 metus. Pats nustebęs buvau, bet jie vyko ne Žemaitijoje, ne Telšiuose, o vyko Amerikoje. Tada Amerika išsirinko patį jauniausią tuo metu kandidatą Amerikos istorijoje, jauną nepatyrusi, tai buvo Johnas Kennedys. Kas man užstrigo, jis yra pasakęs savo kalboje, inauguracijom kalboje, kad neklaus, ką valstybė gali tau duoti, paklaus, kad tu gali valstybei duoti. Visi žinom šito kandidato tragišką lemtį ir norėčiau ir iš tikrųjų visai ne juokais, bet reikėtų prisiminti, kad ir šie rinkimai vyksta nenatūralia vaga, iš tikrųjų tragiškų įvykių pasekoje. Tai ir rinkimai vyks, kas įdomiausia, čia kažkokia likimo ironija, amžinatėlių mūsų gerbiamo Vytauto Kleivaus gimtadienio išvakarėse. Tai iš tikrųjų tai nėra žaidimas, man atrodo, tai nėra kažkoks laisvalaikio praleidimas, tai yra iš tikrųjų rimti dalykai ir linkiu taipogi gyventojams, rinkėjams gerai pamastyti, gerai susidėlioti savo mintis, o kokį sprendimą be jūs priimtumėt, tas sprendimas bus pats teisingiausias. Aš savo ruoštų, jeigu jūs pasiteikėsit manim, stengsiuos viską daryti, kad rajonui sektųsi, kad dėl rajono dirbti. Jeigu meras bus kažkuris iš šių vyro arba moterų, tai tikrai paspausiu jam ranką, pasveikinsiu ir pasisiūlysiu padėti, prisidėti prie komandos, kad visi kartu mes eitumėm, žengtumėm Telšių rajono vystymosi geresnė linkme. Tai tiek. Dėkojame ir prašome, į klausimą atsako Jolanta Rupeikienė. Aš prisidedu prie kvietimo aktyviai dalyvauti rinkimuose, nes jūsų balsas iš tikrųjų yra labai svarbus ir lemiantis. Kviečiu visus labai aktyviai ir parodyti, galbūt sumušti rekordą, kad viršti nors 50% Telšiuose balsuojančių žmonių. Žinote, labai gražiai vyskupas pasakė, kad žmonių balsas yra ir Dievo balsas. Tai koks bus meras, ką jūs išrinksite, su tuo dirbsime, tą gerbsime ir tam padėsime. Aišku, aš kviečiu balsuoti už save, todėl kad tikiu jumis, tikiu telšiškiais, tikiu telšiais ir tikiu, kad telšiai gali geriau. Tai aktyviai dalyvaukite ir teisingai pasirinkite. Dėkojame visiems kandidatams į Telšių rajono savivaldybės merus, visiems kandidatams be galo linkiu sėkmės rinkimuose. Ir šiandieną Telšių krašto televizijos laidoje, rinkimų debatų laidoje dalyvavo Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdžio kandidatė Jolanta Rupeikienė. Taip pat dalyvavo Darbo partijos kandidatas į merus Petras Kuizinas, partijos Tvarka ir teisingumas kandidatas Almantas Lukavičius, Lietuvos socialdemokratų partijos kandidatas į merus Saulius Urbonas ir Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionys demokratų kandidatas į merus Mantas Serva. Dėkoju visiems televizijos žiūrovams ir kviečiu atlikti savo pilietinę pareigą ir lapkričio 8 dieną pareikšti savo nuomonę rinkimuose. Dėkoju ir likite su mūsų televizija.